Sveiki, mėlyi mano draugai. Jums yra svarbu suvokti kelis momentus ir valstybės saugumo departamentui irgi norėčiau atkreipti dėmesį, jeigu čia žiūri video, kad prie ko nors prisikabinti, tai pasinaudosiu progą ir patarimų keletą duosiu dėl švenčioninės. Visų pirma, žmonės, kurie baisiausiai palaiko švenčioninį ir Juraitį ir visus kitus ten glaskovus, netkreipė dėmesį į tai, kad Algirdas Paleckis jokios asociacijos sėdėdamas kalėjime nekūrė. Yra pasinaudota jo elektroniniu parašu, yra suklastota, kad jisai įkuria asociaciją ir Baltarusijoje to nežino. Ir Baltarusijoje švenčioninė priima kaip nuo Paleckio žmogų, susitikinėja jinai su ministrais, su pačiu prezidentu. Ir dabar aiškėja tos kratos ir tas jos galimas suėmimas, geriausia būtų aišku, kad ją suimti, nes pasižiūrėkite, vakar, dabar jau Juraitis paviešino, kokį video jie buvo susukę. Švenčioninė pareiškė, kad jinai bus vyriausybės, alternatyvios vyriausybės galva, o ateitie bus Lietuvos prezidentė. Tai gali būti, kad jinai su Lukašenka sudarė suokalbį tapti Lietuvos Tichanovską ateičia. Nes Lukašenka yra nervuojamas su Tichanovska. Tai Lukašenka pasiūlė švenčioniniai tapti Lietuvos Tichanovską, negirčiausiai sutiko. Atkreipkite dėmesį, kad Paleckis sėdi kalėjime ir dabar aiškėja viso šito pasodinimo gairės, jisai pasodintas dėl paties savo saugumo. Taip darė ir nacijai, jeigu žmogus nesupranta, kažką daro, iššaukia visuomenės reakcijas ir Paleckis akivaizdu, kad nesupranta savo asmens svarbos. Jis vis dėlto yra paskutinio Lietuvos pirmosios respublikos prezidento anūkas. Jo senelis buvo ne tarybų LTSR, ne taip kaip Landsbergis, bet buvo tarpukario Lietuvos paskutinis prezidentas, laikinasis, kai Smetona pabėgo per upelį ir kai nebeliko kam vadovauti valstybei, jisai sutiko būti laikinojo prezidentu. Tai Paleckis yra tokios figūros anūkas, jūs daugelis pamirštate neretai. Ir tokie anūkai turi kažkokį tai svorį, turi diplomatinį rangą. Paleckis 100% turi diplomatinį rangą pirmą. Ir aš tą sakiau SVP karininkų, nes jie buvo iš viso išplėtę akis, kaip švenčioninė susitikinė su Lukašenka. Sakau, nuo Paleckio, jie apsimeta Paleckio. Ir va šitas visas veikas, kažkokia tai pobeliutė nesugalvotų viso šito, kad važiuoti, apsimesti Paleckio, susitikinėti su Lukašenka. Baigiam! Susitikinėti su Lukašenka. Ir čia yra tam tikrų antivalstybinių jėgų, bet tos antivalstybinės jėgos gali būti irgi sėdi valstybės saugumo departamente. Ir Juraitis, kuris, kaip skelbiama, kad neseniai gardino pilį save, atsieit, mano komentatoriai rašė ir dar keli šaltiniai rašo, paskelbė save Lietuvos karaliumi, liepė vadinti į jo šviesybę Kazimieru, Lietuvos karalius ir LTSR, dabar jau trys, tokia Salomėja Neris, suprantat. Tai va dabar aiškėja to Salomėjos Neris anūko siautėjimas, kam jį ištraukė. Aš nesupratau, tada kas čia per ženklas feiko agentūra, kam ištraukė tą bučą, kuris ten siautėjo. Išsujumtas iki šiol, man atrodo, yra. Tai švenčioninė dabar važinėja atvežti saulę. Švenčioninė greičiausiai suėjo į suokalbį su Baltarusijos specialiosiams tarnybomis. Nu ir tada jau yra vis dėlto veika 118 veikimas prieš valstybę. Nes Baltarusijai ir Rusijai, Kinijai yra tarsi juokais tas rimtai pasiūliusi padalinti Lietuvą iki Nemuno dalį, kur po Varšuvos kunigaikštystę prijungti per Baltarusijos, o kitą dalį prie Rusijos. Pernai metų spalio pirmą Kinija tai pareiškė, atsakydama į Gabrieliaus Landsbergio svaičiajimus apie Taivaną. Tai jeigu švenčioninė dalyvauja šituose planuose, Lietuvos padalinime ir prijungime, tai yra absoliučiai antivalstybinė veikla ir tikrai tokios moters vieta yra kalėjime ir saugumo departamentas su teisėsauga turėtų tuo pasirūpinti.